Šiemet rinkoje atsirado klyjai, sukurti naudojant naują hibridinio polimero technologiją. Vieni iš tokių klyjų yra skirti parketo klyjavimui ant šildomų grindų. Pagrindiniai yra trys svarbiausi aspektai. Kad jie yra tinkami šildomoms elastingoms grindims, kad yra tvirti ir ilgamžiai. Tie klyjai vieną kartą jau kaip priklyjuoja tas grindis, jie neciklyjuos jums nei po 5, nei po 10, nei po 20 metų. Jie priklyjuoja taip tvirtai, kad vienas kvadratinis metras atlaiko 7 tonas. Ir tas neleidžia grindims klaipytis, judėti, ir grindis visą laiką stovi toj pačioj vietoj, kur ir buvo priklyjuota. Žmogus, tarkime, 150 kg gali vaikščioti, jos jokio neduoda tokio vaikščiojimo, trinties tarp vienos ar kitos lentos. Labai tvirtai prisiklyjuoja. Šios klyjus galima naudoti klyjuojant ir kitokias grindis, tokias kaip visluoksnis, trisluoksnis parketas arba medžio masyvo grindis, ant betono, savaime išsilyginančių mišinių, magnio dioksido, gipso ar medinės plokštės. Labai svarbus momentas yra tas, kad labai paprastas tais klyjais yra dirbti. Pagrindo nereikia gruntuoti. Svarbiausia, kad pagrindas būtų švarus ir sausas. Ir tą darbą gali atlikti daug specialistų Lietuvoje. Išskirtinė savybė šitų klyjų yra net ne viena, yra keletas. Tarkim, jie yra visiškai ekologiški. Jeigu jūs dirbate su visiškai uždaroje neventiliuojamai patalpoje, tie klyjai darbo metu jie neskleidžia jokio kvapo. Už 2 valandų galima jau vaikščioti ant tų grindų. Ir tie klyjai yra labai tvirti. Medis turi savybę trauktis ir plėstis priklausomai nuo metų laiko ir santykinės kambario oro drėgmės. Šie klyjai yra labai lastingi, jie traukiasi ir plečiasi kartu su grindimis. Todėl tarp lentelių neatsiranda tarpų ir grindis neišsiklaipo. Su paprastais klyjais klyjuojant yra rizika, kad jums po kažkiek tai metų gali atsiklyjuoti, po kažkiek metų gali atsirasti tarpai ir tie tarpai niekur nedingti. Atsiranda po 5 ar po kiek tai metų atsiranda braškėjimas grindų. Ir pats medis visai gali pradėti banguotis. Tai su šitais klyjais jūs prisikliuosit grindis vieną kartą ir pamiršit, kad jūs turite problemų su grindim. Ir po 10, ir po 20 metų jums ten nebus nei tarpukų, nei grindis braškės, ir nei jums grindis atšoks nuo paviršiaus, ir jos neims banguosis nieko. Jums tik reikės persilakuoti, ar nusalyvuoti, nusišlifuoti ir viskas. Šie klyjai turi gerą išeigą, todėl grindų klyjavimo darbai nėra brangūs. Vieno kvadratinio metro kaina siekia tik 25 litus, todėl jie yra ne tik patvarūs ir ilgamžiai, bet ir ekonomiški.